Nuoširdžiai dėkoju už man skiriamą nacionalinę premiją. Tai darau erdvėje, kuri labai primena mūsų naująją Lietuvos koncertų salę Vilniuje ant Tauro kalno. Bet tai dar ne toji salė. Birmingemas, kuriame randuosi, kaip ir Los Andželas, Hamburgas ir Vilnius, išgyveno panašią istoriją. Šie miestai pasiryžo sutelkti jėgas, investuoti milžiniškas sumas ir pasistatyti naują koncertų salę. Taip savo kalbą pradėjo nacionalinę premiją gavusi Birmingame gyvenanti žinoma lietuvių dirigentė Mirga Gražinytė Tyla. Muzikė prakalbo apie nacionalinę koncertų salę, kurios Vilnius iki šiol neturi. Anot jos pastatę tokias sales, kiti miestai sulaukė milžiniškos naudos. Ėmė skleisti ypatingą jėgos ir šviežumo kupiną energiją. Ta energija ėmė traukti geriausius pasaulio orkestrus, muzikos mylėtojus iš visų kraštų, smalsuolius turistus. Aplinkui ėmė kurtis nauji viešbučiai, restoranai, tai ėmė kelti valstybės finansinę padėtį ir visą tai keitė visą šalį. Nacionalinę koncertų salę pavadinimu Tautos namai Vilniuje planuojama statyti ant Tauro kalno, vietoje apleistų profsąjungų kultūros rūmų. Koncertų salės idėjų Vilnius tikisi sulaukti ne tik iš Lietuvos, bet ir iš užsienio šalių architektų. Poreikis yra akivaizdus, tokios aukšto lygio tarptautinius standartus atitinkančios koncertų salės nėra iki šiol ir visose trijose Baltijos valstybėse, taigi Vilnius čia ryškiai išsiveržtų į priekį tarptautinėje muzikos kultūroje ir aišku kurdamas patrauklumą. Kaip atrodys pastatas, paaiškės birželio pabaigoje. Šitas konkursas yra kreipimasis į visus architektus ir į tuos pačius, kurie turi didelę patirtį statyti, projektuoti koncertų sales. Ir į tos, kurie tos patirties gal ne tiek turi, bet labai nori ir turi labai gerų idėjų. Tai be abejo yra pasirinkimas, kaip daryti, galime iš viso nueiti pas vieną architektą ir užsakyti jam projektą už tokią kainą, kurios galbūt jisai paprašytų. Bet šiuo atveju pasirinktas labai teisingas kelias, nes yra perkamas ne vardas, bet yra perkama geriausia architektūrinė idėja. Architektūros konkurso dalyviai turės suprojektuoti patį pastatą, dvi koncertų sales. Vienoje jų planuojama įrengti apie 1700 vietų, kitoje 500. Taip pat turės suprojektuoti repeticijų salę, erdves barams, vestibilius su vaizdu į miesto panoramą. Iš viso pastato projektavimui ir statyboms numatyta skirti apie 52 milijonus eurų. Šio projekto finansavimas jau yra prasidėjęs. Vilniaus miesto savivaldybė iš Vilniaus miesto mokesčių mokėtojų pinigų 6 milijonus eurų jau įsigijo šią teritoriją, šį pastatą. Esantį pastatą, kuris dar kodėjo mūsų miesto veidą ir visiškai netinka tenai šitoje vietoje, tai 6 milijonai eurų jau yra tam skirta. Be abejo, ta teritorija, kuri yra aplinkui, mes irgi rengėme projektus ir planuojame, ir tai būtų irgi iš Vilniaus lėšų. Pats pastatas, būtent pastato statybos zona, tai būtų čia su vyriausybė esam sutarę, kad iš vyriausybės būtų skiriama lėšų. Koncertų salėje turėtų veikti Lietuvos valstybinis simfoninis orkestras, vyks Lietuvos nacionalinis filharmonijos renginiai. Koncertų salę planuojama pastatyti iki 2023, kai Vilnius minės 700 metų jubiliejų. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.